like I said before the game, after Neptuna's game, I expect a tough game. It was a tough game, and it's going to be every game like this. We play very nervous in offense, and instead of that we go through that with higher intensity in defense, we do opposite. We start playing defense, and CBT is a team who know how to play basketball. They beat us twice already, and so tough game, only good thing that we win. Kaip ir treneris sako, kaip ir minėjo po rungtynių su Neptūnu, tikėjosi atkaklių rungtynių sunkių, palime komandos žaidė nervingai, gynyboje neužteko intensyvumo ir kai tik tai tuo pasinaudojasi Betas, kuris puikiai žino, kaip pataikyti ir yra Lietkabelį nugalėjęs šiame sezone jau du kartus. Coach, at the beginning of the game, you made a lot of three-point shots, but after you changed your tactic in offense, with Gagic, with Maldūnas, in the paint. It's not our game, and we still shoot 31 threes. That's too much for us. And okay, when Gagic step in, they make double team, and we find some open shot, but we didn't score in first half, nothing, mm-hmm. like two from 13, because we were nervous, but okay. We must play better defense. We didn't play this defense, and that's it. We have a lot of things to do. Mm-hmm. Klausimas buvo apie tritaškių metimų skaičių. Treneris sako, 33 išmesti tritaškių yra per daug, tai nėra Lietkabelio žaidimas. Ir sako, varžovai dvigubino Gagičių, susikūrėm geras situacijas, bet per pirmą pusę nieko nepadarėm, nes buvom labai nervingi. Bet galiausiai vis tiek turime geriau žaisti gynyboje ir turim daug ką pasimokyti šio mačio. Coach, what's the situation about Margiris Normantas and Panayotis Kalaitzakis split at the end of the game? It means you believe in this player? I believe in every my players, for sure. And in that moment, I think that we need a bigger body in defense and playing switch in defense. And Panayotis did a good job, you know, at the end. Margiris start practicing, and but for sure we will not rush. We will see how he's gonna feel, and you know, it's not about that. Now we can say he will play that game or that game. We will see how things going. Klausimas buvo apie Kalaitzakį, kad jis žaidė pabaigoje Margirį Normantą. Treneris sako, pabaigoje Kalaitzakį žaidė, nes reikėjo gynyboje didesnio kūno, buvo susikeitimo gynyba ir jisai tikė tiek Panajočių, tiek visais žaidėjais. Margiris Normantas pradėjo treniruotis ir nėra tikslaus laiko, kada jisai grįš, nebus jisai skubinamas ir nėra aišku, kuriuose rungtynėse tiksliai pasirodys ant parketo. Na, manau, atėjom su teisingu mentalitetu į rungtynės ir tikrai kovėmės kaip vyrai. Aišku, buvo tų bangavimų šiandien rungtynėse, bet jų galėjom išvengti, nes padarėm labai daug klaidų. Tikrai Lietkabelis privežė mums jaustis nepatogiai, klydom ten, kur neturim klysti paprastuose dalykuose. Tai, manau, tai lėmė, kad įvyko pratesimas. Galėjom išspręsti reikalus iki pratesimo. Pratesime, manau, kad jau ir truko jėgų ir nebuvom pasiruošę eiti į pratesimą, darėm labai daug klaidų taktinių. Ar ketvirto kėlinio pabaigoje buvo toks sprendimas, jog Lekomas turėjo užbaigti ataką, su tik Benis norėjo sužaisti? Ne, taip, buvo Lekomas sprendimas, taip. Mhm. Aš negirdėjau, ką. Galvoju, gal patirties tokiose situacijose sprendimų priėmimo, kartais tokių perdėgimų. Nemačiau jo, kiek padarėm klaidų, dar nespėjau protokolą pažiūrėti. 23 prarasti, tai, žalų 14. Tai labai daug lemia, papildomų 10 atakų ateiti iki pratesimo, tai yra, iš tikrųjų, tai yra stebuklas, kad mes tenai buvom, O su tie klaidų negalima laimėti rungtynių, ypač išvykoje. Kaip Martino Pacevičiaus pasirodymo vertina? Netrodė, kad jis buvo per lėtas, nesuspėdavo? Be abejo, jisai atėjo iš NKL-o, jam reikia laiko apsiprasti. Jisai duoda palsėti Dimšai 10-15 minučių, toks ir yra planas. Žais gerai, žais daugiau. Einaro Tubučio greitos 4 pražangos, kaip keitė žaidimo planą, kaip ūgio buvo mažiau, kamuolis pasimt sunkiau pasidarė? Iš esmės keitė, bet kartu ir padėjo. Mindaugas yra labai agresyvus perimetre, varžovai turėjo jį dengti arti, dėl to
radom kelių lengvesnių įsiveržti baudos aikštelę. Tai čia yra ir pliusų, ir minusų. Aišku, tos klaidos trys tikrai labai netokios turi būti baudos. Ir jos turėjo būti anksčiau padarytos. Jisai turėjo padarė daug klaidų bauduodamas, o vėliau jau taisė savo broką. Bet kaip bebūtų, apibendrinant tas ketverias rungtynes, turbūt nėra blogas rezultatas Lietkabelį du kartus nugalėti iš keturių. Kaip besikeistų sudėtis ir jų ir jūsų? Be abejo, mes buvom kitokie praeitas rungtynės, bet šitos rungtynėse man labiausiai patiko mūsų kovingumas. Kai kuriuose laimėtuose mums sekėsi, mes gerai metėm, šituose mes kovėmės. Mes kovėmės su daug klaidų, mes išlaikėm charakterį, nelūžom ir tai buvo šiandien svarbiausia šitos rungtynės.